Žvejybinės prekės žvejkelias.com. Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideli žvejkelias.com. I'm fast as boy. Nu kągi, vaizdelis, kaip mato, toksai. Toks vaizdas, kad visas Kaunas suvažiavęs ant Kauno marių. Vietos automobilį pastatytai, patikėkit, nerasta. Vos ne vos radau. Išvažiavo porą mašinėlių, tai dėl to ir radom. Ką, einam ant vandens. Nu ką, draugai, sveiki. Sveiki visi, žiūrintis laidelę Žvejo kelias. Richardu. Šios dienos žuklė bus ant Kauno marių ledo. Viskas miesto teritorijoje, kaip sakant. Bandysim. Pirma diena, pirmas atšilimas toksai žiaurus. Šiandien pliusinė temperatūra, rūkas. Nu, kaip matote, visur čia tas pats. Baisu. Pakalbėjau su keliais žvejais, kažkokiais rezultatais nieks nenori pasigirti. Stebuklų nėra. Nu, natūralu, perkritimos, oro kaita, rūkas. Kažkas pagavo, kažkas nepagavo, žodžiu. Nu, tikiuosi, kad man nebus šį kartą lygiai taip pat kaip Palemonė. Gal ką nors sukrapštysime. Dar turim porą valandų šviesoje. Tai užkabinsim truputėlį šviesos, kaip sakant, paskui pasėdėsim su temus kažkiek. Tai ilgai tikrai nesėdėsiu, per naktį nebūsiu. Na, žiūrėsim pagal situaciją. Žmonių, patikėkit, mašinų tiek, kad vos ne vos radau automobilį, kur pasistatyti. Ir turistų, ir žvejų, visko čia pilna. Tai va, draugai, sukam kilometrus. Eisiu nuo kranto pusantro kilometro gal truputėlį daugiau. Bandysim pasieškot kažką tai. Tai va. Sunku einant kalbėti. Gerai, papliusime vėliau. Taip, draugai, truputėlį trumpai apie apšvietimą. Daugas klausia, kaip apsišvies palapinę. Bent jau pas mane tai viskas labai paprasta. Elektros prekėse tiesiog va, nusipirkau štai tokią lemputę. Halogenas, 12 voltų. Paprasta laida, bum, kelis metrus, taukšt, taukšt. Ant laido galo štai tokius dalykėlius uždėjau. Ir turiu akumuliatorių. Lempa kainavo 12 eurų. Štai tokį akumuliatorių pirkau. Aleksoto turgui dėvėtas, 15 eurų. Antri metai važiuoja. Puikumėlis. Aš net nežinau, kiek jis atlaiko, nes ilgiausiai su juo deginęs gal 12 valandų. Gal 11. Tai nebuvo išsikrovęs, bet tiesiog namuose pakrovėjo pastačiau, rodė. Likutis buvo truputėlį mažiau negu pusė. Nu tai va, vat, toks paprastas apšvietimas. Labai šviesu, labai jauku, labai gerai. Bent jau mano. Kiti daro kažkaip kitaip.
Žodžiu, paprasti sprendimai. Stebuklų nėra. Nu, praktiškai dar šviesos nereikia, bet... Tegul būtų. Dar vieną dalyką norėčiau paprašyti, draugai. Nepamirškite užsiprenumeruoti kanalą. Spauskite patinka arba nepatinka pagal situaciją. Svarbiausia, kad sureaguosite ir tai bus labai malonu. Ačiū jums iš anksto. Stiprybės ir sveikatos jums. Ką, draugai, pradedam šėrimą. Po to rinksim meškerėlės, viską, vat pradžiai pasišeriam. Paimu džokerio. Kas tai yra džokeris? Kai kam kyla klausimų, tai labai smulki puodo trūklio lerva. Nu, lervutė. Realiai čia po kelyje 100 gramų, tai aš manyčiau apie pusę. 50 kažkur tai gramų įmetu. Šiek tiek persimaišau, kad jis ten nebūtų visiškai gabalais jau. Toliau. Paimsime musės lervos. Tautinis žodis būtų dzikelis. Ale, kas čia taip uždarė. Ar aš čia toks silpnas? Tokį kelią ties. O, Jėzų. O, tu. Nu irgi pažersiu, ne per daugiausiai, čia nedidelis žipsnelis. Imu savo šeriklėlę. Užsipildom ir važiuojam žemyn. Aha. Ne, padarom tai. Įsitraukime dyperį ir pasižiūrime, kas darosi papačią. Draugas ateina pasiklydo tarp palapinių čia to miesto baisulinio. Skaičiuot neskaičiavau, bet palapinio, nu nesumeluosiu, kad 50 plus tai tikrai. Tiesiog pabėgau nuo viso palapinio miestelio, pačiam pakrašty, nuo manęs pakankamai toli čia visos palapinės. Nu, bandysime... Tu, tikiuosi nebus taip, kaip palemonė pabėgau nuo visų. Gal bus truputėlį geriau. Tai va, pradžia tokia. Įsimetam dyperiuką, pasižiūrime, kas darosi ant dugno. Nes atėjau taip iš akies, bam, sėdau, grėžiau, skylės ir viskas. Nieko netikrinęs. Realiai čia turėtų gylis būti, manau, kokia apie 9 metrus. Gal 10. Nu, taip iš praktikos. Ko jis neveikia? Dyperis gal išsikrovė. O. Užsikūrė. Nu, kaip ir minėjau, visiškai nemeluoju, 9,3 metro. Na, aš jau čia daugmaž žinau, kur čia kas, kaip ką vyksta. Pagal atstumus galiu gylius atspėti. Taip, ką mes dabar turime? Šeryklos ant dugno nėra, o pasirodė viena žuvelė. Viena, kita. Truputėlį paviršiui. Žodžiu, kažkokios gyvasties yra. Labai sunku pasakyti, kas per žuvis. Oi. Čia jinai renkasi, kad truputuką dar nepašėrus. Gal net nešert? A gal reikia? Nu va, žuvies yra. Nu smagu. Jo labiau, kad jinai ant dugno matoma. O dabar pabandom pasišerti ir pasitikrinsime vėl. Pažiūrėsim, kas bus. Kaip mano šėrimas išgazdins jas, neišgazdins. Gerai. Taip, dyperio atsiprašom. Leidžiam į dugną. Opa.
Kaip matėte, jau ten džokeris, mūsės lerva, nu viskas taip. Ai, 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 kaip skanu turėtų būti. Senas klipsas numetam. Viskas, pasiekėm dugną. Atkeliam truputėlį, užsiklipsuojame. Išsipurtam. Teoriškai dabar žuvis turėtų taip į šonus. O gal ir ne. Ir viskas, dabar procesas, suleisiu. Nu, nežinau. Pusė indelio jauk. Gal mažiau truputėlį. Netrukdau aš jūsų žodžiu. Aš dirbu, o jūs palisėkite. Gal reklamą pažiūrėkite. Žuklės prekės. Žvekelės.com Internetinė parduotuvė. Subalansuota fideliai. Žvekelės.com Na kągi, pusytė suleista. Paskutinė šeryklą. Įkišim diperiuką, pasižiūrėsim, kaip atrodo čia vaizdas po mūsų šerimo. Žuvys įsilakstė ar ne? Aš neįsiu purtų. Leidžiame vyruką į vandenėlį. Nu. Ohoho. Jauko debesis ant dugno padariau tokį šiukšlyną, kad per šiukšlyną žuvies nėra, nesimato. Kaip ir pirmai buvo truputėlį pakilusi, čia šiaip tai vieną simbolį tik tai rodo. Va taip atrodo pajaukinta ekete. A, žuvies atsiranda, jinai truputėlį aukščiau. Truputėlį nurims viskas, apsirims, pasižiūrėsim už kokių 10 minučių, 15. Įkišim dar kartą diperiuką, pažiūrėsim, kas ten gera. Nu ką, dabar... Leidžiu jakėte šeryklą, labai labai stipriai prikimšta, kad ten palaipsniui tenais dulkėtų. Ir paliksiu, gaudysiu aplinkinėse ketėse. Va, tadukas man atvažiavo, draugas, kolega, bendramintis, toks pat nublūdęs kaip ir aš dėl žvejybos. Jam čia parašiau, savo čia, nu, bandysim čia. Pažiūrėsim, kam geriau vaisis. Žodžiu, ekečių yra. Prasivalysim. Ir bandysime gaudyti. Nu, įdomu, kaip bus čia, nes dabar tas toks laikotarpis jau pradeda temti po truputėlį. Šia aplinkų žmonės ir kojų gražių labai pagavo. Vieną kitą karšioką ištraukė. Nu, aišku, patys geriausi žvejų draugai tai yra pūgžliai. Jų čia patraukė, mačiau, aplinkui neblogai. Bijau, kad su to džoku aš juos galiu užlaikyti ilgam labai. Nu ir viskas, tradicinis variantas, plūdelė. Viskas paruošta iš anksčiau.
Lūdėlės įsitraukiam, nusileidžiam į dugną. Jau plūdės rodžiau, ne kartą. Pirktinės patobulintos plūdelės. Dvigubos. Labai puikiai kibimas matosi. Nu šiandien šilčiau, gal kameros nenusies taip greitai, tai su dar vieną kamerėlę paėmiau. Pabandysiu parodyti būtent kibimą. Taip, ką mes pradžiai dedam. Uodo trūklio lerva. Kelias lervutės. Ant kabliuko. Turime pinko. Turime dzikelio. Ir pabandysim vieną kitą variantą. Kombinacijas visi bandysim, pažiūrėsim. Svarbu, kad kas nors atsilieptų į mūsų tos prašymus. Kabliukas nedidelis, pradžiai daug nededu. Trys uodo trūklio lervos. Ir į ketilę. Didžiausias čia ta procedūra, kol nusileidi, atsireguliuoji plūdės, tas pirmas užmetimas, paskui jau viskas greičiau juda. Tu tada irgi su plūdėm negaudysi? Tikrai taip. Nu, pasiekėm dugną, dedam plūdę, reguliuojam taip, kad plūdė truputėlį būtų panirusi. Žemiau. O, srovė yra. Kaip visada, tempia link heso. Tai jau smagu. Visada būna geresnis kibimas, kada yra srovė. Realiai, kai srovės nėra, tik tas kibimas toks. Taip, viena plūdė paruošta. Antrą įmame. Aš kaip visada. Antrą taipogi plūdelė, bet bus su avižėlė. Turiu pasirišęs kelis variantus. Turiu juodas avižas, baltas avižas, gaubliukus, ten tokias lervų kažkokių imitacijas. Man patinka baltas gaubliukas, aš nuo jo visada skartoju. A, po to pasibandom kitus variantus. Taip, ką mes dedam? Ką tom kablio tadai uždėjai? Vieną dziką. Vieną. Nu, aš pabandysiu ant vežyties uždėti. Taip. Porą matiliukų. Ir vieną dzikelį, tokį sumuštinuką padarysim. Dzikelio nėra? Nėra. Turiu atskirai dėžutėje, mažytėje dėžutėje įsidėjęs dzikelio, į kurį įpylęs esu vada chemijos, miltelius, vaitas. Labai gerai kitą kartą būna, musės lerva prisigeria to kvapo ir kitą kartą būna, kad būtent ant tokios va kvapnios ima, ne ant natūralios, o ant kvapnios, pakvėpintos. Tai kvapais. Pabandysim tokį variantą pradžiai. Šiaip galima ir jauką įsipilti jų. Jos ten ropinėja. Pasirenka truputėlį irgi to kvapelio. Ne tokia natūrali. Nu, kur man čia grūsti? Ten, kur nesivaliai. Kur tu kiši dabar? Tavo šiandien apskirtau.
Ar tankis? Nu, aš apdurniausiu šitą. Dana mano, arčiau čia bus. Šį kartą šėrėm šitą ir šitą, dvi eketės. Tai va dabar realiai vienoj šortoj pabandysiu, nors visada gaudavo aplinkui. Pažiūrėsim kaip. A, gal čia suėdės. Nu, skilių turim, žodžiu, pabėgiosim, palaksysim po skilės. Toli vaikščiot nereikia. Nedidelė problema. 9 metrai gylis. Idealu būtų gaudyti su fideliuku. Su rytukė, mat, kaip tadas pasidaręs pas jį. Plūdelės slankiančios. Taip. Jam truputėlį paprasčiau. Ir pakelt, ir nuleist. Bet pasakysiu sąžiningai, aš jaučiu daugiau kaifo, kaip ir pirštukus važiuoja. O ne surytę ir meškerėlę dar atidirbinėja viską. Tai ir tiesos. Nu, atrodo efektyviai ten, kai kotas pradeda. Bet traukdamas su pirštais labai gerai jauti viską. Prisidirbau, ai ne, gavau mazgas. Aha. Mazgas? Mazgas, eik tu, na čia, tu sivėliau aš čia savo. Jaunolis, jaunolis. Na žodžiu, atsijungiu ir tvarkau savo kliurkos. Na truputėlį kieme šviesiau pasidarė, atsirado vėjas, nuputė rūką. Tikiuosi, kad matysis, parodysiu. O, jau sumažėjo palapinių. Na kągi, draugai, turėjau pirmą kibimą, nerealizuotas, bet bent jau pamatėm, kad žuvies yra, veiksmas yra kažkoks tai. Gal ką nors ir pagausim. Karts nuo karto va taip reikia, tik sujudinti truputėlį plūdelės, kad kitą va po tokio sujudinimo ir buvo kibimas. Taip, jau. Truputėlį laiko praėjo, galim patikrinti su diperiuku, kas darosi ant dugno. Na vis tiek įdomu. Taip, jungiamės, prisijungiam. Kągi iš šleifo jau jauko nėra, bet žuvis rodo. Nėra daug, truputėlį. Uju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 j
Nedidelė, bet yra. Įtariu, geriausias mūsų draugas čia bus pūgžlys, jo didinybė. Hehehe! Kaip ir sakiau. Žuvies yra. Pūgžlių. Nu, bet piešia ir daugiau čia to žuvies. Manau, kad čia ne vien tik tai pūžliai tamburyje. Na, pūžlę tikrai nepaleisiu. Pūgžliuko į šoną. Tai tikrai piktybinė žuvis. Visus ikrus išėda, viską. Jas geriau, kiek įmanoma. Tikiuosi, kad jas reikia naikinti. Na, manau, niekas nesupykščia mums galvės. O va, ta vyžėlė tyli. Pas tada irgi tyli. Bidvi. Pas mane jau antras kibimas toj pačioje kitėje. Nu, greičiausiai pirmas kibimas irgi buvo to parazito. Bet va, smagu.
Nors kažkas judina, ne taip kaip palemonė ten prasidėjo visą dieną. Be jokio kibimo. Čia garoja pas mus gal šildytuvą pastatyti. Sakai, reikia? Ai, smagiau vis tiek šilčiau truputėlį aš. Manyčiau. Šiluma kaulų nelaužo. Oi, bus. Nu, kadangi jau šiandieną plepėjome apie švietimą, dabar dar labai trumpai apie šildymą. Ką mes turime? Čia 5 litrų, man rodas, ne šito? 5 litrų balionas, ant kurio užsisuka štai toksai šildytuvas. Nu, užtenka. Tikrai jo pašildo. Nebūna ten super karšta, aišku, bet... Kas čia su mano plūdė darosi. Bet tikrai jo užtenka, šilta. Šiandieną tai iš viso turėtų būti taškentas nuo jo. Eina kalba, kad išdegina degonį labai stipriai palapiniai. Nu, kadangi mes tikrai, aš nežinau, galbūt... Gal jis ir išdegina, jeigu mėgoti prie jo tikrai nepatartina, bet va, kai mes sėdime, vis tiek išeini iš palapinės, įeini truputėlį prasiventiliuot, kaip sakant, tai tas oras cirkuliuoja. Buvo vieną kartą nutikimas, va tik tai va, vieną dalyką reikia labai atsargiai tą šildytuvą patį užsukti ant balioną, kad nebūtų... Kreivai, buvo musukę kreivai, tai labai dujom smirdėjo, pradėjo galvą skaudėti, bet paskui mes jį persukam, normaliai užsukam ir vienu žodžiu vėl viskas buvo gerai. Nei čia smirda, nei čia ką, viskas čia puiku ir šildo labai gerai. Ir plūdė pas mane judinti. Ar čia srovė pasikeitė? Ne. Smušo į kitą kampą. Nu va, užsidėgė. Ai, tai bus gerai. Ačiū už pirštinės. Šiandieną palikau pirštinės namuose. Mašinai vieną radau. Nu, bet manau, čia pašildysim, bus labai gerai ir be pirštinių. Nieko nesuprantu, kodėl ta muša čia, ta muša ten. Tai kad ten sėdi, vėl turbūt pūgžlys. Jopštara raikė. Jis ten savo pūkšį vien dugno. Ir viskas. Pirmai nors efektyvų kibimą davė. Tadam! Sako, iš pūgžlių labai skani žuvienė gaunasi. O... Nebandysime su to dalyko virti. Dar tie pūžliai būna į pūžlius panašus. Šia tai iš vis kažkoks tai mikro pūžliukas. Gerai. Pūžlys nesikabintų, kabinsime mūzės lervas. Gal tu jie nevalgys. Vieną mūzės lervą uždėsim ir vieną pinkutę. Ai, iš visų pabandysim didesnį tokį. Trys mūsės lervas. Reizė, tu susipinsta už vėl viskas. Jaučiu, jau prisidirbo už vėl. Na, savo. Nu, bandysim. Pabandysim tokį didelį. Skanų patiekalą. Trys mūsės lervas. Ir kabliukas gali būti joms per mažas. Eik tu peklan, vėl man čia susipinę.
Kas čia šiandien darosi, nesiseka? Atsipalaidavo lygtis. Taip. Netrūka visą išlaškį. O, kaip gerai. Žmonės lapsų aplinko. Judina? Sujudėjo. Tai gal per valą, bum bum, ar ne? Gali būti, o.